Treneri, nenoriu nieko prikarksėti, bet po pirmų rungtynių kalbėjomės, dabar kalbėjomės po antrų ir panašu, kad aš toks nesėkmingas jums komentatorius. 0-3 Šiauliuose, tikriausiai ne dėl to atvažiavote į Šiaulius. Ne, faktas, kad ne dėl to atvažiavom, vėlgi nepasisekė, gal pradžioj rungtynių planas, truputį neįgyvendinom tų išsikeltų tikslų, ką buvom suplanavę. Antram kėlinį pakeitus truputį taktiką, pradėjo mūsų vaikinai gyviau žais, pradėjo perdengti tą zoną, kur mes norėjome, kad Šiauliai negautų kamuolių. Deja, tai jau viskas vyko antram kėlinį, kada po pirmojo jau turėjome neigiamą rezultatą, bet taip, kaip ir sakiau, vaikinam rūbiniai, antru kėliniu aš džiaugiuosi, kaip jie įėjo ir kaip stengiasi, tai buvo sunku, reikia išnaudoti dar plius ir savo progas. Ketvirtose rungtynėse iš eilės žaidėte tą pačią, galima sakyti, startinę sudėtimį vis tiek. 10 žaidėjų buvo tie patys kaip nuo pirmo iki ketvirto turo. Gal ir jėgų pritrūko jau? Taip, manau, iš jėgų pusės dar visai, gal kai kurie žaidėjai labiau pasėdo, faktas, kad yra gan intensyvus tvarkaraštis, bet tai irgi viena iš pasiruošimo dalių, kadangi balandis laukia ne ką lengvesnis, o gal net ir sunkesnis. Tai, kaip ir sakiau, kitiem vaikinam rotacija bus, ji tikrai bus, išlaukti reikia savo šansą ir jo pasinaudoti, visi gaus šansą. Dovydai, po rungtynių su Hegelman tikrai džiaugiatės, pirmą pergalę, dabar vis dėlto po 4 rungtynių 3 taškai, kiek čia nais to džiaugsmo lieka, ar čia realybė tokia? Tai dar niekas neprarasta, 32 rungtynės liko, tai tikrai tų taškų bus ir čia tik, kaip ir minėjau praeituose komentaruose, kelio pradžia, tas kelias banguotas, kartais ir labai nesmagus, kaip va šiandien, bet kiekvienos rungtynės, kiekviena sekundė, kiekviena akimirka rungtynių aikštėje yra pamoka. Reikia nepamiršti, kad vis dėl to vis tiek turim patyrusius, bet ir kartu jauna. O tie jauni žaidėjai tik taip ir išmok, gavę kartais ir skaudžių pamokų. Taigi, dabar kelios savaitės poliusio po tokio intensyvos grafiko, tai koks jūsų planas, kiek poliusio gaus futbolininkai ir ką veiksite per tas kelias savaitėlės? Ir rytoj turime, statome treniruotę ir po to kelias dienas vaikinai gaus laisvų, nes vėlgi psichologinis krūvis irgi didelis, ne tik fizinis, tai labai noriu, kad vaikinai visiškai atitrūktų nuo futbolų, pailsėtų, pabūtų su savo šeimomis ir kipsime toliau į darbus, viskas suplanuota, žiūrime į priekį ir laukime sekančio varžovo. Treneris sveikinu su pergalę, jau ir linija Šiauliams, 3-0 šį kartą Marijampolės Sūduva įveikta, labai džiaugiatės. Mums visos pergalės yra neįlinės, mums visos pergalės yra brangios ir kur atiduota daug, įdėta daug pastangų, atiduota daug darbo ir labai džiaugiamės. Prisipažinsiu, labai laukiam su nekantrumu ir taip su tokiu, kaip pasakyt, labai ruošėme šitom rungtynėm, žinojom, koks priešininkas atvažiuoja. Tai yra ta komanda, kuri viena iš geriausiai žaidžia perinamuose fazėse, tai yra atimdami kamuolį, išnaudoja erdves už priešininko gynėjo nugarų ir pirmoji užduotis buvo tai, kad neutralizuoti jų šitą vieną iš didžiausių kozerių, iš karto stabdyti, neduoti įsibėgėti ir priversti priešininką, kad jisai žaistų pozicinį žaidimą, o ne tranzicinį. Manau, kad tai mums pavyko reakcija po vaikinų reakcija po prarasto kamulio, taip kaip mes jojom į atimimą. Aišku, galbūt tas šviežumas jisai nebuvo toks, kaip, sakykime, su Hegelmanu, bet tų įdėtų pastangų mums užteko apie pirmą kėlinį išėjti su 3-0 į rūbinę. Minėjote, kad puikiai žinojote, ko tikėtis iš Sūduvos, bet ar žinojote, ko tikėtis iš Eligijaus Jankausko ir Danielio Romanovskio? 3 įvarčiai per abu, per pirmas 45 minutės. Labai džiaugiuosi už juos. Iš tikrųjų, tai tie jų rezultatai manęs visai nestebina, nes aš kiekvieną dieną matau juos, kiek jie įdeda pastangų, kiek jie įdeda darbo. Tai yra jų, kaip aš jiems sakiau, ką pasiesti, tą ir pjausi. Treneri, prašyti trumpai, tai trumpai,
10 taškų po 4 rungtynių antra vieta. Na, pripažinkim, nedaug kas tikėjosi tokio drąsaus ir stipraus Šiaulių starto. Ar jūs patenkintas surinktų taškų sumą, ar norėjosi dar daugiau gal? Žinot kaip, tai yra tik tai ilgo kelio pradžia, taip kad jokios euforijos būti negali, sakau vėlgi, tai aš juos matau kiekvieną dieną, aš matau, kaip jie dirba ir aš matau, kiek jie įdeda pastangų, taip kad ar tai mane stebina, manęs nei kiek nestebina. Mums to neužtenka, mes norim dar daugiau. Girdėjau, ir per porungtinių buvo noras dar daugiau, 2 ar 3, tai vis dėlto treneriai 2 ar 3. Ir kas toliau po tų 3? Po tų 3 eina vėl juodas darbas.